Labas vakaras. Šį kartą apie santykius tarp moterų ir vyrų, tarp vaikų, mamų ir pamočių. Rytoj motinos diena, kuriai tikrai nėra abejingų. Šį vakarą apie tai ir pakalbėsime, laukia labai viltinga valanda. Labai daug verkių, be galo daug verkių. Ir tai natūralu, žmogui reikia išlieti savo emocijas, kitaip jos virsta negerais dalykais. Tu turi arba iškalbėti, arba išverkti. Jie labai... Ir neperkeltinė prasme, tampa nuodais tau pačiam. Negalima dalykų laikyti. Kai tau liūdna, tau reikia ir sakyti, man yra liūdna, to paties aš mokau savo vaikus. Čia yra dalykas, kuriuo labai didžiuojusi, kad mano namuose yra užduodami klausimai, kad mano namuose yra verkiama, kad mano namuose vaikai gali ir duris patrankyti. Ir aš taip pat, kad mes susitaikome, kad mes verkiame, kad mes ašarojame vieni kitiems. Padeda iš tikrųjų sunkiausiais momentais suformuoti įpročiai, kurie per daug metų, galbūt reikėjo pastangų be abejo, kad juos suformuoti, bet tai tapo mano stuburu. Tai yra va, tas fizinis aktyvumas, mokėjimas kvėpuoti, mokėjimas medituoti, tai reiškia atstovėti išoriniams dirgikliams. Tai kai aš turiu jau tą kaip įprotį, aš turiu tos įrankius, kuriuos aš nešioju savyje. Net jeigu aš kasdieną jų nenaudoju, aš žinau, kad aš juos galiu ištraukti, ir tiesiog tai man padeda truputėlį atsitraukti iš kažkokių tai vat sunkių gyvenimo situacijų ir sugražinti save atgal. Kartais tai užtrunka ilgiau, kartais dieną, kartais dvi savaitės, o galbūt ir mėnesį. Mes tikrai išgyvenam skirtingus gyvenimo laikotarpius. Man oksitocinas bėga per ausis ir aš, man ta pogimdyvinis laimės burbulas yra maksimalus visiškai. Aš niekada daugiau gyvenime nebesijaučiu tokia laiminga ir tokia, kad viskas yra gerai. Aš galiu nemiegojus būt tris paras, bet viskas yra gerai kaip ant narkotikų. Tai tam tikrą prasme tai yra sen narkotikų, nes man labai veikia matyti tie kiti hormonai, kurie įsijungia pozityvus. O tikrai labai labai siaubinga yra, kai mamoms net nebūtinai depresija yra, tie baby blues, net ne liūdės, kūdikio liūdėsiais kažkaip ten taip lietuviškai, tai melancholija, man atrodo. Tai labai baisus reikalai ir man atrodo, čia nelabai gali kažką padaryti. Aš manau, kad truputėlį gal klaidinga samprata ir yra manimo, kad gali užbėgti tam už akių ar kad kažką teisingai darant, to išvengsi. Mokausi neskubėti, sako keturis sūnus auginantis Simona Patraitė. Vienas iš vaikų turi sunkią negalią, o pernai mirė jos vyras. Tačiau Simona rankų nenuleidžia. Jau trejus metus jį užsima vintažinių ir antikvarinių baldų restauraciją. Kai abu su vyru įsigijo seną namą, bandė jį paversti jaukiu šeimos dvareliu. Tačiau su remontais ji liko viena. Kokios stiprios būna moteris, motinos, našlės? Keikti nėra gyvenimo už ką, dėl to, kad yra kaip yra. Aš ne tik praėjusiais metais, bet per paskutinius keletą metų turbūt supratau ar pajučiau, kad viskas, kas vyksta apskritai gyvenime, yra į gerą, kad ir kaip siaubinga yra tam tikromis akimirkomis taip galvoti. Draugai jau seniai jai siūlo gyvenimo istoriją sudėti į knygą. Simona Patraitė tikra, dar ne laikas. Nes gyvenimas kasdien pasiūlo vis naujų radikalių posūkių ir išbandymų, o galo jiems nematyti. Tačiau keturių sūnų mama nedejuoja. Prisibijau šiek tiek sakyti sunku, nes visada gali būti sunkiau. Bet kadangi turėti daugiau vaikų, buvo visada mano svajonė nuo tada, kai aš save atsimenu. Aš tada sakiau, kad turėsiu, mažiausiai tris, daugiausiai keturis. Tai aš mėgėjau, aišku, pasimti, kiek gyvenimo siūlo, tai aš turiu keturis.
Būtų kvaila sakyti, kad tai yra lengva, tai yra didelė ir emocinė atsakomybė, ir emocinis krūvis, tai nėra vien vaiką pamaitinti, ar ne, ir jį kažkur nuvesti, vaiką auginti. Visų pirma, tai yra emocinis krūvis. Tačiau tu augindamas vaiką visada užaugi pats. Tiesa, šeimos gyvenimą gerokai pakeitė vienos sūnų negalia. Labai laukto ir sveiko gimusio vaiko raida netikėtai sutriko. Visada vaikas su specialiais poreikiais pakeičia, sakyčiau, netgi radikaliai šeimos tokią atmosferą, ar aš mėgstu vadinti orbitą, taip kaip sukasi šeima. Be abejo, kad labiausiai tenka derintis prie to žmogaus. Mūsų Vincentui reikalinga yra pagalba, iš tikrųjų, kiekvienam žingsnyje. Ir nuo apsirengimo, iki pavalgymo, iki apskritai susigaudimo, kas čia aplink vyksta, emociškai ir fiziškai. Tai vėlgi, aš nežinau, dar negaliu turbūt pasakyti, Vincentui yra tik 7 metai, aš dar negaliu pasakyti ir nesu tiek daug galvojusi apie tai, ar čia labai stipriai skiriasi, pavyzdžiui, emocinis krūvis tėvams ar šeimos nariams, jeigu vaikas yra su kokia vidutinė negalia ar su sunkia. Tavo viltis dūžta vienaip ar kitaip. Vietoje vaiko, kurį tu pagimdėjai, staiga per akimirką, jeigu tu sužinoji kažkada staiga, tu netenki vaiko iš tikrųjų. Vietoje jo, tu gauni jau kažkokį kitą. Sunkia negalia turintis berniukas tapo didžiulę atsakomybę ir mamai, ir 3 broliams. Didžiausias siaubas galbūt yra toji nežinia, kad tu nežinai, ko tikėtis ir niekas tavęs negali paguosti. Ar jis kalbės, ar jis vaikščios, ar jis kada nors supras, ką nors. Ir ta nežinia galbūt yra sunkiausias dalykas, nes aš už viso to labiausiai matau, kad neįgalus vaikas duoda tau labai koncentruotą dozę žmogui skirtos išmokti pamokos, kad tu nieko nekontroliuoji. Žiūrėk, kas bus ir gyvenk su tuo, kas bus ir džiaukis. Mėgamajame prie lovos tirta knygų. Simona užsibrėžęs perskaityti per šiuos metus. Socialinį darbą studijavusi moteris visgi pasuko į kitą veiklą. Prekiauja antikvariniais daiktais, restauruoja vintažinius baldus. Sako, jos gyvenimas galėjo pasisukti visiškai kitaip, jeigu neužsispirima siekti daugiau. Salantų miestelė gimusi Simona savo tėčio nepažįsta. Mamos irgi nelabai pamena. 6 pateko į vaikų globos namus. Mano ir mama turėjo problemų su alkoholiu. Mano močiutė turėjo problemų su alkoholiu. Visi, kiek iš jų prisimenu, turėjo problemų su alkoholiu. Ir netgi buvo natūralu atiduoti tam tikrų metų savo vaiką aukti į vaikų globos namus, prisidengiant tuo, jog neturiu sąlygų. O išvertus nenoriu, nes renkuosi gerti. Vienu metu, kai aš jau buvau beveik suaugęs žmogus, man teko pamatyti savo mamą, nors mane iš jos namų paėmė tuomet, kai man buvo 6. Aš ją pamačiau ir aš tada supratau, kad tu nieko nepaimsi iš tikrųjų žmogaus. Jis yra koks yra. Ir toks yra jo gyvenimo supratimas. Ir toks yra jo gyvenimo modelis. Aš galiu padėkoti už tai, kad ji leido man gimti. Už tai, kad nors negalėjo man nieko padėti, tačiau ir nekenkė. Nuoskaudų Simona sako nesinešioja. Į pasaulį stengiasi žvelgti ne pro ašaras, o vertindama tai, ką galiausiai gavo. Mes kartais diskutuojame su draugais ir su moterimis, kurios taip pat yra mamos. Ir mes juokiamės, kaip iš pažiūros absurdiški dalykai tau lemia fantastiškus gyvenimo dalykus. Tai, jog tu augi degradavusių asmenų namuose, kur niekas tau neturi laiko ir jie pastoviai būna išėję. Tačiau tu augi vienas. Tavęs niekas netrukdo. Tu neturi televizoriaus dėl to, kad
gyveni beprotiškame skurde ir pas tave ne visada būna maisto. Tu turi ant sienos kabantį radio tašką, kuris nenukabintas yra dėl tinginystės žmonių, kurie neturi laiko patvarkyti savo namų, todėl kad turi kitų užsiėmimų. Ir tu, būdamas vienas, užaugi su Lietuvos radiju ir atėjęs į vaikų globos namus, būdamas 6 metų, kalbi kaip televizijos diktorius, dėl to, kad su tavimi tavo namuose kalbėjo Lietuvos radijas. Utėlėta galva ir nuskusta kaip berniukas, kalbėjau taip, kaip kalbu šiandien. Tai yra beprotiškas disonansas, ir tačiau tai yra didelė dovana aplinkybių, kurios iš pažiūros atrodytų kaip beprotiška nelaimė vaikui. Mėla mergaitė iš vaikų globos namų netrukus paėmė globėjai, kurios Simona vadina mama ir tėčiu. Dėja ir ten nebuvo rojus. Sutuoktinių nesutarimai virsdavo skaudžiomis bausmėmis globotiniams. Mano mama, kuri paėmė mane ir mano sesę ir mano brolį auginti, su visa pagarba turiu pasakyti, jog ji nepaėmė mūsų dėl to, kad labai norėjo, kad labai troško mūsų auginti. Ji paėmė mus tam, kad iš galbūt nežinojimo ir iš noro būti laimingai ji mus paėmė. Mūsų auginti nebuvo jos tikslas. Buvo tikslas turbūt išspręsti tam tikras savo asmeninio gyvenimo bėdas. Ji ganėtinai žiaurokai mūsų augino, nes taip pat turėjo problemų su alkoholiu. Didžiulė keistenybė, ar ne? Pasak Simonos, matydama nelaimingą auginusios moters gyvenimą, pati išmoko vieną svarbią pamoką – visada klausyti širdies ir nebijoti sprendimų. Mano mamos jau nebėra gyvos ir aš norėčiau, kad jis žinotų. Čia nėra toks lengvas momentas. Oi, būna ir man mat. Norėčiau, kad mano mama žinotų, kad neliko nepastebėta ta jos tokia auka gyvenimo. Ir manau, kad aš išmokau jos pamoką, nepadarydama tos pačios klaidos. Tai yra, kad tu kaip žmogus, tavo pareiga yra klausyti savęs. Ir kai tavo vidus sako, aš esu nelaiminga, tikėti tuo, ką tau sako tavo vidus. Kai tu jauti, kad gyveni nelaimingoje santokoje, tu negausi iš nieko patvirtinimo, kad tavo santoka yra nelaiminga. Tu turi sau atsakyti. Tai mano mamai buvo beprotiškai sunku. Ji padarė savo žingsnius jau gyvenimo pabaigoje. Bet man yra taip gaila, kad ji tiek ilgai moteris tempė tokį tam tikrą kryžių. Ir tai buvo man įrodymas, kad du nuostabūs žmonės kartu, bet netinkami vienas kitam, du nuostabūs žmonės kartu gali pavirsti į nelaimę ir išdeginti viską, kas yra aplink. Paversti daugybės aplinkinių žmonių gyvenimus nelaimingais, savo gyvenimus nuvesti į visišką bedugnę. Ir viskas dėl ko? Dėl to, kad neklausai savęs, kad aš privalau ir aš noriu būti laimingas. Net ir patyrusi tiek skausmo vaikystė, Simona sako, neprarado gebėjimo mylėti. Už tai dėkinga ją auginusiam tėčiui. Atmosferoje visokių negerų dalykų, alkoholizmo, kažkokios nepriežiūros, smurto, negerumų, užtenka vieno sutikto gero žmogaus, vieno meilės tokio daigo, kad tavyje žinojimas, kaip reikia mylėti, kaip mes visi norim būti mylimi, įsišaknytų taip giliai, kad jo niekas netims. Jis per kartas, per asfaltą jis užauga. Jūs klausiate, iš kur aš turiu tiek meilės? Aš tiesiog labai noriu būti laiminga. Aš tiesiog visada labai norėjau būti laiminga. Ir dariau viską, kad savo suteikčiau dalykus, kurie teikia man laimę. Sulaukusi 18, Simona pradėjo gyventi savarankiškai, nėrė į mokslus ir darbus. Vos pajutusi tvirtesnį pagrindą po kojomis, sukūrė šeimą, apie kurią visą laiką svajojo. Gimė pirmieji 2 sūnus.
norėjau tų vaikų turėti, norėjau turėti šeimą, norėjau turėti tvarką savo namuose, norėjau duoti savo dalykus, apskritai šeima, šeimos vakarienė, šeimos pietus, švarūs, tvarkingi namai, man nuo vaikystės buvo tai, ką žinojau, jog iškart, kai tik galėsiu, čia yra pirma dovana, kurią sau duosiu. Čia yra man dovana. Galbūt aš svajojau tiesiog atstatyti tam tikrą teisybę, vat išgyventi gal per savo vaikus dalykus, kurių neteko išgyventi man. Nors pirmoje santokoje iširo buvęs toktiniai išsiskyrė draugiškai ir kartu rūpinasi vaikais. Antroje santokoje ir dar du sūnus galėjo būti puikiai jos gyvenimo knygos kulminacija. Tačiau prieš metus keturių vaikų mama netikėtai liko našle. Taip, praėję metai buvo tokie išbandymų metai, jie buvo tokių, sakyčiau, ne išbandymų, bet gyvenimo egzaminų metai, jau kai tau metas nebemokytis, o įrodyti, ar tu išmokai savo pamokas ar ne. Tai be abejo, artimo žmogaus mirtis yra iššūkis tikrai. Bet vėlgi, kaip bebūtų, skausmas yra neatsiejama dalis laimės. Kuo giliau gali panerti į tamsą, tuo daugiau gyvybės tu atsineši naujam gyvenimui. Aš šitą žinau, jau nemanau, bet tikrai žinau. Prieš 3 metus šeima kaip tik nusipirko ko ne 100 metų skaičiuojantį namą Vilniaus pakraštyje, kada jis įstatyta lenkų karininkui puošta kolonomis ir erdvėmis verandomis. Aš pamačiusi tą objektą, jį tiesiog įsimylėjau, kaip, pasijaučiau taip, kaip jaučiasi įsimylėjęs žmogus. Trūks plyš, vat čia yra mano. Ir tik paskui jau taip iš tos pirmos meilės atsipeikėjus, aš pagalvojau, kad prisiminiau savo tėtį ir ką jis man pasakytų, kad tai kokį vargą pakliuvau ir bus čia reikalų. Ir aš jau taip norėjau atsitraukti, bet tas namas toks tapo savotišku man fiziniu, gal mano pačios tokiu paveikslu, su visa ta jo tvarkyba. Tai aš esu be galo laiminga, kad į tą vargą vadinamą nėriu, tai yra iššūkis didžiulis, tai yra iššūkis. Ir aš nežinojau, kad norint jį sutvarkyti, aš turėsiu tiesą pasakius tapti visai kitokį žmogumi, negu buvau ta pati Simona, kuri buvo prieš 3 metus. Kai netikėtai mirė vyras, rūpestis remontu ir vaikais jai tapo savotišku išsigelbėjimu nuo sunkių minčių. Prieš mirštant mano vyrui, aš dėl kažkokios priežasties labai stipriai dirbu. Jau aš esu toks žmogus, kuriam darbas yra gyvenimo meilė, bet jau net man buvo per daug. Ir aš taip tada galvojau ir klausiau tarsi, nežinau, ko klausiau, aš nesu ten labai dievobaimingas ar tikintis žmogus, bet man toks buvo noras, o ko čia aš tiek dirbu, dėl ko visa tai? Ir kuomet vyko ta nelaimė ir netekau artimo žmogaus, aš supratau, kodėl aš taip dirbau. Aš buvau finansiškai ir fiziškai pasiruošusi. Ta akimirka, kuomet aš supratau, kad aš 4 vaikų mama, neturinti kažkokios artimųjų pagalbos, kuriai teko pačiai ragauti ir vaikų namų duonos, kuriai teko pradėti gyvenimą labai anksti ir be tokios, be užnugario žmonių. Aš gebu pasirūpinti savo 4 vaikų, neprašydama valstybės paramos ar kitų žmonių paramos. Aš gebu emociškai taip pat atlaikyti mamystės kasdienybę. Dar neįklimpti į savigailą. Simona įsitikinusi, bet kokią tragediją nereikia žiūrėti kaip į gyvenimo nuosprendį. Žmogus pats renkasi verkti ar švęsti.
Jei tau gyvenimas duoda tam tikrą iššūkį, tai na, tu gali ropoti pažemę ir verkti ir skūstis ir sakyti, viskas baigta, čia neverta gyventi, o tu gali sakyti, o palaukit, greičiausiai taip yra duota dėl to, kad aš čia va toks esu ponas ir gyvenimo apdovanotas ir aš galiu tai pakelti. Aš griežtai nesutinku, kad nutikę įvykiai patį savaime tau lemia kažką. Tu pats žiūri, ką iš jų paimti. Iš kažkokios nutikusios nelaimės tu gali pasisemti susitaikymą su tuo, kad tu nežinai, kas bus. Niekas nėra įprasta savaime. Tavo sveikata nėra įprasta savaime. Tai, kad tu atsikėlei ir turi ką valgyti, nėra įprasta savaime. Tai, kad tavo vaikai yra sveiki, nėra įprasta savaime. Kad tu sveikas pats esi, nėra įprasta savaime. Kokia laimė yra galėti pasirūpinti savo šeimą. Bet tai įvyko dėka to, kad man tam tikrais gyvenimo etapais nutiko, na, ne visai pavydėtini dalykai. Ir man teko išmokti juos pakreipti savo linkme. Kad ne, tai neapsprendžia. Čia aš nuspręsiu, kaip aš gyvensiu toliau. Tai čia nėra stiprybė. Tai yra didelis mano noras būti laimingai, kas benutiktų. Būdama ko gero 12 metų pradėjau atsisakyti valgyti vat, kažkokių produktų. Pagrinde tai buvo mėsos produktai, pieno produktai, nes jie man tapo vat, nebeskanus, kažkaip negerai atrodo virškinasi. Ir aš daug labai šoku, buvau labai aktyvi, sportas, nu, mokykla, suprantama, daug energijos reikalauja. Ir taip aš pajutau savo kūną, kad nu, tiesiog man tai tarsi trukdo. Ir aš pradėjau pati savo, nu šeima aišku juokiasi, gaminti. Ten močiutė su mama ten verda sriubą su mėsyte, o aš jau ten virtuviai kažką savo makaluoju. Jie ragauja, sako, Jėzu, kokia prieska, ten skonį. Sako, man tinka, viskas gerai. Paskui pradėjo gautis viskaniau, tada šeima ragauja jau tavo. Nu žodžiu, aš taip atgal žiūrint suprantu, kad kažkokie va tokie ženklai, kad aš noriu savaip gyvenime elgtis, jau buvo iš pat paauglystės. Tačiau savo ateities su maisto ruoša Julija tada dar nesėjo. Baigusi mokyklą, ji pasuko į kūrybą ir tapo profesionalią interjero dizainerę. Prisimena, darbas džiugino, tačiau laiku bėgant suprato, tiesiog perdegė. Aš grįždavau namo, jau vėliau pas šeimą, ir suprasdavau, kad mano energija liko ten. Aš atidaviau save visą klientams, jie buvo patenkinti, viskas gerai, bet aš ateinu namo, o čia yra viskas į kitą pusę. Aš tiesiog galvoju, palikit mane ramybei, aš noriu ilsėtis ir aš užsidarau ir nenoriu kontaktuoti. Nu, realiai, fiziškai ir emociškai esu labai išsekusi. Tai atsiliepia sveikatai, tai atsiliepia ir nuotaikai, ir santykiams, ir visose iš tikrųjų srityse tas labai jaučiasi. Kai esi žmogus, galbūt ir mes visi tikriausiai iš prigimties jaučiam savo kūną, bet kai kurie žmonės gal labiau tiesiog, ar ne, vat yra tokie jautrus viskam. Tai aš esu iš tų žmonių, kas per kūną jaučia viską. Jeigu jau nuotaika bloga, jau viskas, kūnas tau tikrai ženklus siunčia. Nu, tu tiesiog nenori keltis ryte, tau prasideda va, depresyvios kažkokios nuotaikos ir viskas yra nu, kažkaip pilka. Tai kaip aš galėjau atstatyti save pačiais sunkiausiais galbūt etapais gyvenime, ką aš pastebėjau, tai per fizinį aktyvumą, tiesiog kai kur net priversti ištraukti save iš lovos, ar ne, ir eiti pasivaikščioti arba nueiti jogos pratimus kažkokius padaryti, bet stipriausiai mane veikia maistas. Pakankamas kiekis skysčių, va tiesiog mane labai atstatydavo ir geras kokybiškas maistas, tai yra augalinis, tai būdavo daržovės, vaisiai, gausybė va uogų, riešutų ir va tokių gražių spalvingų daržovių. Tai viskas vyko pradžioje nesąmoningai. Aš tiesiog pastebėjau tą dėsnį dar prieš daug metų.
Matydama, kokį poveikį savijautai daro maistas, Julija pradėjo jį nagrinėti giliau. Prasidėjo toks lūžis nuo China Study knygos Campbello, kuri buvo parodytas, aprašytas milžiniškas tyrimas, kaip gyvulinės kilmės produktai veikia mūsų sveikatą, kaip veikia mūsų žemė, kaip tie ūkiai, žodžiu, teršia viską. Nu, ten yra tikrai tokia biblija, kaip aš sakau, pradedantiesiems. Ir mane tai labai paveikė. Aš pradėjau sąmoningai žiūrėti į maistą, kągi aš dedu į save ir kaip tai veikia. Mano nuotaika, mano netgi pasaulėžiūra, ar ne, ir kelionė vedė vis toliau ir toliau. Gimus sūnui Julija suprato nebenorinti gyventi bėgimo režimu. Apčiopiau visai kitokią kokybę ir prisimena tvirtai nusprendė į seną darbą nebegrįžti. Kas yra įdomu, mūsų visuomenė taip dažnai sureaguoja, kad jie vis dar iš tavęs reikalauja to paties atsidavimo ir darbe, ir šeimoje, ir žodžiu visur, kur tu buvai iki to leliuko. Ir aš nuo širdžiai stengiausi nepasikeisti. Tikrai aš buvau jauna, va 26 pagimdžiau, ir aš visur norėjau spėt, nu, nes dar tuo laiku, tai čia buvo prieš 10 metų, buvo mada visur suspėt. Ta verslo moteris, kuri ir mama, ir žmona, ir nuostabi darbuotoja, ir karjerą dar turi spėt pasidaryti. Ir tiesiog viduje vienas, o išorė visai kitokia. Ir aš tiesiog vėlgi perdegiau labai stipriai, aš stengiausi pakeisti savo gyvenimą ir turėjau išeiti netgi ir iš darbo tam, kad atsiduoti tai motinystei bent porą metų, tiesiog nuo širdžiai pabūti su vaiku. Tada, kai aš atsitraukiau, aš pradėjau matyti platesnį paveikslą. Dar tiksliai nežinodama, kur aš einu, aš tikrai nusprendžiau pasitikėti, kad kelias nuves. Kai tu darai kažką nuo širdžiai, tave kelias nuves į kažkokį tašką, kuriame tu galėsi atsiskleisti. Pašnekovė sako, tuomet intuicija padiktavo įti savanoriauti sveikuolių sąjungą. Prisimena, vidinis pasitenkinimas buvo didžiulis, o netrukus atėjo ir įvertinimas. Sveikuolių sąjunga Julija išrinko metų sveikuolę. Visą laiką tikiu, kad jeigu tai yra tavo, tai tas ateina lengvai, be kažkokių ypatingų pastangų, špagato, apsivertimo per galvą ir taip toliau, kad tai tiesiog turi ateiti. Bet čia reikėjo labai daug kantrybės. Aš turiu būti sąžininga prieš vat, žiūrovus, klausytojus, kad tai yra nelengvas tikrai kelias. Nes kiekvieną kartą tu galvoji, o Jėzau, taigi, nu, aš negaunu labai daug iš to materialių kažkokių, materialios gražos, ar ne, aš iš to labai daug neuždirbu, nu, savanorystė ir yra tokia. Bet jeigu aš noriu tame atrasti save, man teks susistatyti prioritetus. Tu nebevaikščiosi po kavinės, tu nebepirksi tiek dažnai kažkokių rubelių dizainerių ir taip toliau. Aš neišleisdavau tiek daug pinigų savo mėgstamos dizaino kūriniams, kažkokiems paveikslams, kas iš prigimties man yra labai smagu ir norisi tarsi. Tai va, čia mes galim daug dalykų sužinoti, kaip ir iš mokslinės pusės, taip ir pasisemti įvairių idėjų. Be prabangaus gyvenimo atributų Julija išgyveno. Sako, sunku nebuvo, nes matė ateities viziją. Tik prisimena, sudėtingiau buvo susirasti dominusius mokslus. Kai aš pradėjau rimčiau žiūrėti maisto gaminimą, kaip pagaminti taip, kad maistas mums tarnautų, kad maistas atiduotų maksimaliai savo maistinės tas medžiagas, ar ne, kad jisai atliktų savo darbą. Ir supratau, kad aš neturiu kur mokytis. Prasidėjo tokie nedideli kažkokie online kursai, kur yra vat, plant-based šefai. Tada aš baigiau jau diplomuotus kursus. Rusijos rinkoje būdavo jau irgi plant-based šefo sertifikatą gavau. Toliau aš jau žengiau į rimtesnius mokslus, kurie vyksta virš metų, tai jau yra Amerikos rinkoje. Ten tai yra milžiniška platforma. Dar paraleliai aš vis pastoviai mokinuosi ir iš kitų šalių perku įvairius irgi kursus, ir gyvai, ir online, visai semiuosi žinių iš profesionalų, kuriais aš pasitikiu, kurie dirba su moksliniu pagrindu. Tai viskas skaidriuose induose yra saugojama tam, kad tu matytum. Ir visą laiką tai bus geras rodiklis, kas eina į pabaigą. Kai aš matau, kad liko šiek tiek,
aš jau žinau, ką man įtraukti į perkamų produktų sąrašą. Ir taip aš išvengsiu bereikalingo užpirkimo, dar ir dar kažkokių maišelių, pakelių ir ateini namo ir galvoju, o, trečias pakelis grikių. Šiandien apie sveikatai palankę mytybą moteris žino daug, o tiems, kurie senus įpročius nori keisti sveikesniais, patarė pradėti nuo vieno labai paprasto dalyko – tvarkos spintelėse. Supratau, kad žmogus pajaučia didžiausią nerimą, frustraciją ir pasimeta savo virtuvėj. Tai pirmas žingsnis man tada tiesiog nušvito, turi būti netgi ne tos vat, visos žinios, kaip pjaustyti ir virti, o ką aš turiu virtuvėj savo spintelėse, kaip ten viskas atrodo. Mes pradžioj sutvarkom visas lentynas, mes išmetam tai visų pirma, ko aš turėčiau atsisakyti, visus tos nuodingus, perdirbtus, hidrintus ir taip toliau produktus. Ir į šaldytuvą, į spintelės įnešam po truputį sveikatai palankius produktus. Numeris vienas žingsnis. Tuomet žmogus nebejaučia tokios įtampos ir vėlgi tie produktai, kuriuos tu matai kasdieną, geri tie produktai, jie veikia kaip trigeris, tai yra tau priminimas, ką tu turi suvalgyti. Ir gimsta idėjos, ką pagaminti. Jeigu aš matau baklažaną, ten morką, bulvę, gausą įvairių daržovių, man natūraliai kyla mintis, kągi man iš jų tokios skanaus paruošus. Julios virtuvėje nerasi nei gyvulinės kilmės produktų, nei baltų miltų ar cukraus. Pašnekovė tikina, jo šeimai jų jau seniai nestinga. Galima pasakyti, kad tai yra kaip veganiška, bet aš noriu tų etikečių vengti, nes veganiškas dabar visiškai nėra lygus sveika. Tai atėjo į mūsų dabar pasaulį kitas visai pavadinimas, kuris yra tolygus sveikai mityba ar ne gyvensina, tai yra Whole Food Plant-Based Diet, augalinio pagrindo pilnos struktūros mityba. Ir pagrindo, kaip aš minėjau, tai yra raktinis žodis, kai man nereikia visko pasaulyje atsisakyti, bet žinoti, ką padidinti. Tai aš žiūrovams tikrai nuo širdžiai sakau, tai nebūtina niekada nevalgyti kiaušinio, bet jūs turite valgyti ne kiaušinį su salotomis, o salotas su kiaušiniu, ne vištieną su salotomis, o salotas su vištiena. Julija tikina, maistas veikia ne tik mūsų kūną, bet ir emocijas. Ir siūlo šiek tiek paeksperimentuoti. Pamėginus, bus nesunku įsitikinti tuo patiems. Aš tiesiog atsikeliu ir jeigu aš suvalgau pusryčiams daugiau uogų, daugiau daržovių, tokių vat pilnos struktūros maisto, mano nuotaika yra visada geresnė. Jeigu aš nespėjau pavalgyti ir išgeriu tik kavos, pavyzdžiui, su kad ir raugo duona, ar ne, su muštiniu, ir ten nupritrūko man tos visos gausos spalvų, aš jaučiu, kad aš turėsiu atsigriebti per pietus ir aš jau laukiu. Tai yra moksliškai įrodyta, kad mūsų nuotaika tiesiogiai veikia tai, ką mes valgom. Diplomuota interjero dizainerė nemažiau svarbi ir maisto estetika. Sako, ruoždama bet kokį patiekalą, visada galvoja, kaip grakščiau jį pateikti. Labai gražiai atrodo visada finalinio patiekalo tas patikimas, kai yra daigai, tarkim, ar ne, vat aš stengiuosi visada tos mikrogreens vadinamos, ne, papuošti daigais, užbaigti finalinį patiekalą sėklomis, riešutais, tai gali būti valgomos gėlės įvairios. Nebijokite eksperimentuoti, tai nepalikite patiekalą tiesiog vat troškinį arba tiesiog sriubą. Jūs galite įdėti ploną riekelę pakepintos raugo duonos, pavyzdžiui, ar ne ant viršaus. Pabarstyti įvairiais spalvotais daigais, jų yra tikrai dabar gausa. Apibarstykite riešutais. Vėlgi aš kalbu apie spalvas, bet tai yra tikrai labai svarbu kurti tą paveikslą lėkštėje. Tai mano rekomendacija būtų, kad žalumynai taptų ne tik vienas lapelis, kuris užbaigia jūsų, vat, nežinau, vištienos ten kažkokį tai gabaliuką, bet kad tai būtų gausa. Kaip gėlių puokštė, vat rinkit savo lėkštę kaip gėlių puokštė, derindami skirtingas spalvas ir skirtingas formas. Ir dar vieną temą, o kalbėsime apie mamos ir pamotės kategorijas. Sutikime, žodis pamotės skamba gana nemaloniai.
Biologiniams vaikams mamos meilė yra įgimta, o su nebiologiniais meilė turi užsidirbti. Du sūnus iš pirmos vyro santokos auginanti verslininkė Medeina Andriulienė sako, turi 4 vaikus. Pamotė įtapo 24. Atrodėjau viską išmanau, tačiau tik gimus 2 dukroms supratau, kaip sunku yra auginti kūdikius. Medeina tiki, ryšys ir meilė ugdomi dalykai. Vieną kartą dalyvavau interviu viename, kur žinau, kad žurnalistė turi ir įsivaikintą vaiką, ir savo biologinį vaiką. Ir jinai labai keistai tos laidos metu man palinkėjo susilaukti savo vaikų, nes tik tada suprasiu, kas iš tikrųjų yra motinystė. Ir aš tada taip net susigūžiau nuo to jos pasakymo, nes aš pagalvojau, kaip baisu jos vaikui tada to klausytis, nes vadinasi, jinai iš tikrųjų jaučia kitokį tą jausmą. Nuomonės formuotoja komunikacijos specialistė Medeina Andriulienė sako, mama jautėsi ir tada, kai savo biologinių vaikų dar neturėjo. Dabar po 10 metų jį jaučiasi dar kitaip – 2 berniukų ir 2 mergaičių mama. Tai aš tikrai, nežinau, ne kamerom tą sakau, mano vaikai tą žino, kad aš tikrai nediferencijuoju ir didelė dalimi turbūt berniukam dar atiteko kažko tai daugiau. Dėl to, kad natūralu, kad biologiniam vaikam ta meilė yra jau duotybė, ar ne? Ir tu nebesistengi galbūt tiek daug, nes na, tu įsivaizduoji, kad tavo vaiką jau tave, bet kuriuo atveju mylės, kur jie dings. O su nebiologiniai savo vaikais tu tą meilę turi užsidirbti. Ir jinai iš pradžių tikrai tai buvo darbas ir aš turėjau įdėti daug pastangų, kad tie vaikai manim pasitikėtų, kad jie pradėtų mane mylėti ir kad įsileistų į savo gyvenimus. Tai turbūt, kai įdedi daugiau darbo, labiau vertini. Ir tas ryšys mūsų neatėjo paprastai ir greitai, tai dėl to sakyčiau, kad tam tikra prasme jis yra net gilesnis, ar ne? Bet pačios meilės diferencijuoti, kurios myli labiau, tai yra, man atrodo, absoliučiai neįmanoma dėl to, kad net mokslas yra tai įrodęs. Mūsų smegenis pakinta nuo to, kai mes rūpinamės vaiku. Iširus pirmai telekomunikacijų verslo eksperto Liudviko Andrulio šeimai, vos 2 metukų sūnus pas abu tėvus praleisdavo po lygį laiko. 2 namuose turėjo savo kambarius ir daiktus. Būti tik savaitgalio tečių vyras nenorėjo. Bravo ir mano vyrui, kad jisai nenumetė tų vaikų ir nepaliko kažkam kitam auginti, jisai matė tame atsakomybę. Aš labai palaikiau jį tame ir skatinau tikrai daug, nes man tai atrodė be galo svarbu ir na, natūraliai taip susidėliojo. Man labai beproto gražu ir aš sunkiai galiu nesigraudindama apie tai kalbėti, bet mūsų vyresnėlis neseniai pasakojo vat, būtent apie tai, kas jam yra vyras ir vyro idealas ir kaip gražu man, kai vaikai perima tą iš savo šeimos ir jisai jau, pavyzdžiui, kalbėdamas sako, kad na, jis negali suvokti, kai tėčiai palieka savo vaikus arba kad jo manimo tai nėra tikras vyras, kuris nesirūpina savo šeimą. Tai man atrodo labai gražu tas testinumas, kurį mes perdavėm jau už to, kokį modelį mes šeimoje kūrėm. Dabar jau ir vaikai mato ir auga berniukai su būtent šitu suvokimu, ką reiškia vyro atsakomybė. Visgi didžiausias iššūkis teko Medeinai, kaip tradicinį pamotės vaidmenį paversti bent jau draugystę. Vienas pagrindinių dalykų, ką aš savo nusibrėžiau tada, kad aš nebruksiu tos meilės, nebus taip, kad aš ateisiu ir sakysiu, na, aš dabar čia jūsų naujoji mamytė. Tai man buvo svarbu visų pirma, net ne meilio, draugystę užsitarnauti, susidraugauti su jais paprasčiausiai. Tai ieškojau kažkokių bendrų taškų, bendrų veiklų. Aš nelabai moku žaisti taip pat su vaikais ir Ana jau žino šiandien mano vyresnėlė, kad aš žaislais nežaidžiu. Ir aš galiu užsiimti kitaip, mes galim skaityti, tai aš ieškau veiklų bendrų. Tai mes eidavome į teatrus, mes eidavome į lauką, mes eidavome į visus muziejus, kiek tik tai yra Lietuvoje po 3 kartus, dėl to, kad man tada yra vat lengva rasti tą ryšį su vaikais ir su jais bendrauti ir užsiimti. Tai čia ir buvo turbūt pagrindinis vat tas startinis taškas, kaip aš pradėjau su jais ieškoti to ryšio. O po to natūraliai jisai augo jau per visas gyvenimo sritis, dėl to, kad jie praleisdavo pas mus lygiai pusę laiko ir tai tiesiog viskuo rūpinėsi. Rūpinėsi daktarais, rūpinėsi stovyklomis, rūpinėsi bureliais, rūpinėsi drabužiais, rūpinėsi viskuo. Tai
tai visomis prasmėmis buvo ir yra mano vaikai, nes aš žinau jų batų dydžių, žinau, ką jie mėgsta valgyti, žinau, na, viską. Niekada aš nesu išgirdus, kad tu ne mano mama, ar neaiškink man, ar dar ką nors, dėl to, kad, na, vienas dalykas, aš tikrai nepuoliu aiškinti iš karto. Aš po truputėlį užsidirbau galbūt tą teisę aiškinti, o po to nepabijosiu pasakyti, kad turbūt jie tiek gerbė mane, kad ne, na, nesugalvotų tai pasakyti. Pasak Medeinos, reikės dar ne vieno šimtmečio, kad sunkias svoris, neigiamos reikšmės prikaupė žodis pamatė, pasikeistų. 50% šeimų išsiskiria, ar ne, mes visą laiką apie tai šnekame ir tai yra naujoji realybė. Patinka, mums nepatinka, taip yra. Ir deja, bet na, didžiulė dalis vaikų gyvena su pamatėmis ir patėviais. Ir tai yra mūsų naujosios realybės dalis. Tai aš manau daug svarbiau kalbėti apie tai, kaip padėti pamatėmis ir patėviams būti tais geraisiais, o ne būti blogiečiais vaikų gyvenime. Ar ne, suteikti jiem įrankius, suteikti jiem konsultaciją, suteikti jiem kuo daugiau konteksto, kuo daugiau va, tokių istorijų kaip mūsų, ar ne, ir papasakoti, kad galima taip gyventi ir galima taip susitvarkyti gyvenimą, kad viskas būtų labai gerai visiems. Po 6 gyvenimo kartu metų susitokusi pora daugiau vaikų neplanavo, bet 3 dienos po vestuvių Medina sužinojo, kad laukiasi. Niekada specifiškai neplanavom, aš nelabai aktyviai norėjau savo vaikų tų biologinių, nes man atrodė tikrai, kad užtenka tiek, kiek mes turim. Ir mes kažkaip taip cikliškai rėjom dėl to, kad mes na, pagyvenom iš pradžių taip sau labiau, tada jau labiau aktyviai auginam vaikus ir buvo jau kiek ten 5-6 metai jau vaikai paauginti ir jau, jie, jau visai vėl galėjom čia sau pradėti gyventi ir keliauti. Ir tada sužinojom, kad laukia senos. Tai mums buvo šokas tikrai dėl to, kad persidėlioja vėl staiga gyvenimas. Aha, mes vėl mažiuką turėsim namuose, tai vėl viskas keičiasi. Bet labai džiaugiamas. Gimus Anai netrukus į pasaulį pasibeldė ir Marija. Medina sako, pajutusi ne naują motinystės skonį, bet sužinojusi, kaip visgi sunku auginti kūdikius. Aš visada labai norėjau, jeigu jau turėt 2 vaikus, aš visą laiką sakiau, kad aš noriu labai nedidelio tarpo. Geriau vat, atkentė tą trumpą laikotarpį, kai tikrai labai sunku, bet po to vat, žais kartu. Tai čia buvo teorija, kurią aš labai tikėjau. Tada gimė Marija ir buvo turbūt pirmos kelios dienos namie, kai buvo visi visiškai namuose. Ir aš sėdėjau ir sakiau vyrui, dieve, ką mes padarėme. Nes buvo tikrai žiauriai sunku. Beprotas sunku, nes dar na, neįsivažiuoja į savo ritmą ir viena migdai, kita rėkia, čia košė verda, berniukai su vyru vyre košė rėkia man, kad nežino, ką toliau daryti, aš bėgu tarp visų kambarių. Tai tuo metu atrodė, kad čia šakės visiškai, bet tada visada motinystėje, man atrodo, labai daug kas kartoja tą, ar ne, kad viskas laikina, viskas praeis ir tu turi šiek tiek tą mantrą gyventi, bet labai sunku ją savo priminti ir tuo metu, kaip tame verdi, man atrodo, daugeliui mamų ir tėvų apskritai yra toksai, kad na, labai sunku matyti tą perspektyvą, ar ne, tai tuo metu atrodo, kad o dieve mano taip visada ir tęsis. Bet tada praėjo ten porą savaičių ir staiga atsiranda ritmas, staiga jau žinai, kada ką migdai, staiga susiderini, susidėlioji, susistiguoji, tada berniukai jau įsivažiavo, pradėjo padėti, tai su viena, tai su kita. Netrukus grįšime į laidą, dabar anonsų laikas, likite su LRT. Kuo daugiau vaikų turi, tuo mažiau žinai apie tai, ką reiškia mamystė ir ką reiškia auginti vaikus, tai aš dėl to vienas mano nemėgstamiausių dalykų turbūt apskritai visame kame gyvenime yra vieno recepto prirašymas visiems. Bet kokiu klausimu. Aš manau, kad žmonės ir situacijos ir viskas yra tiek skirtinga, kad yra absoliučiai visiškai neįmanoma išrašyti vieną receptą visiems. Ir dėl to visada labai labai atsargiai kažką va tokio rekomenduoju žmonėm. Jeigu jau asmeniškai manęs paklausė ir paprašė, kad aš patarčiau, tada aš pasidalinsiu ir visada, kai dalinuosi, visada sakau, tai yra mano patirtis, tai yra mano asmeninė situacija. Jokių būdų nesakau, kad tai tiks ir jums, ir kad tai yra vienas receptas visiems, ar kad aš jau atradau, kaip reikia auginti vaikus. Kad kasdiena taptų lengvesnė, dideliai šeimai svarbu gana griežta rutina. Net vitaminų sąrašą verta pasidėti matomoje vietoje, kad niekas nebūtų pamirštas.
kažkokių kitokių, sakau, emocijų aš nelabai patyriau, nes man tas ryšys ir meilė atrodo auginamas dalykas. Kiek daug mes matom biologinių mamų, ar ne, kurios neranda to ryšio su savo vaikais arba iš vis palieka vaikus vaikų namuose. Tai sakau, aš niekada nematau ryšio kaip duotybės, ar ne, ir tas ryšys yra kuriamas su vaikais. Tai lygiai taip pat ir su savo mažosiom, aš po truputėlį jį kuriu, tik turiu pasakyti, kad yra daug sunkiau rasti motivacijos, sakau, kai tas ryšys atrodo, kad jis ir taip jau ten turi būti. Tai iš tikrųjų reikia įdėti sąmoningų pastangų visą laiką, priminti savo, kad reikia su to dirbti. Atsiradus kūdikiams, Medina sako, ir vyrai iš naujo pamačiusi namuose. Su Ana kažkaip buvo mažiau gal to jų santykio, nes kažkaip aš visą laiką būdavau namuose, tai natūraliai aš auginau Aną daugiau. Ir taip ir pasiskirsim, kad jisai perėmė vyresnėlius labiau, nes jis pradėjo gaminti valgyti visai šeimai, ten, kai aš negalėdavau su vyresnėliais kažkur išeidavo, kad aš galėčiau su mažylė ramiai pabūti ir kad jie nesijaustų nuskriaustina. Tai tokį balansą tarsi mes atkūrėm per šitą. Ir jau galvojau, tikrai niekas nesikeis, bet tada gimė Marija ir Marija turi kažkokį tokį labai juokingą apsėdimą net su tėčiu, nes na, jį pamato ir nu niekam jinai taip nesišypso kaip tėčiu ir jinai išsilydo ir jo ten veidą pasiemo į abie rankų rankutes. Nu, tai jau iš tėčio yra likus absoliuti bala ir jisai ten ją kiekvieną dieną pasiemęs nešioja, nes nu, aišku, kad žmogui labai malonu, kai yra tokia reakcija, tai labai jau tokio suminkštėjusio negalvojau, kad pamatysiu. Tiesa, naujosios motinystės poveikis visgi yra. Nors dar neseniai Medina pati būtų nepatikėjusi, kad domėsis vaikų mytyba ir netrašys apie tai knygą. Jeigu kas nors man būtų pasakęs 20 ten va kokių ketverių, kad aš parašysiu knygą, receptų knygą ir tada receptų vaikams knygą ir tada primaitinimo knygą, vadovėlį tokį beveik, tai būčiau turbūt tikrai klinktelėjusi, nepatikėjus, bet na, taip susiklostė, kad tiesiog aš pradėjau gaminti Anai, pradėjau ieškoti informacijos, neradau tos informacijos patogiai vienoje vietoje, tada pamačiau, kad jos iš vis nėra patogiai vienoje vietoje lietuvių kalba. Ir pradėjau dalintis Instagrame, tada Instagrame mamos pradėjo rašyti, kad labai naudinga tai, ką aš darau ir patinka jom receptai, kuriais aš dalinuosi ir informacija, kurią dalinuosi, nes aš tokia, man labai patinka naujausi moksliniai tyrimai, aš mėgstu juos skaityti, sisteminti ir tada atnešti šiek tiek kiek žmonių, kaip aš sakau. Tai labai turbūt nedaug žmonių mėgsta tą daryti, ar ne? Tai tam tikrą prasme tai buvo gal naujiena Lietuvoje. Ir labai džiaugiuosi, nes toks iš to gimė naujas projektas ir parašiau knygą, kur sakau, niekada būčiau turbūt spėjus bet kokią kitą temą. Aš jau žurnalistiką baigusi, tai man rašymas nėra kažkur labai toli nuo manęs, bet visą laiką dirbau komunikacijai, marketingę ir nebūčiau sakius, kad nu, jau visai neįmanoma, kad parašysiu knygą. Bet kad tokia tema, tai tikrai mažai paskutiniai turbūt jau vietoj būtų buvę mano fantazijose. Kelias dešimtis tūkstančių sekėjų socialiniuose tinkluose turinti nuomonės formuotoja dažnai sulaukia daug klausimų. Kuo daugiau vaikų turi, tuo mažiau žinai apie tai, ką reiškia mamystė ir ką reiškia auginti vaikus. Tai aš dėl to vienas mano nemėgstamiausių dalykų turbūt apskritai visame kame gyvenime yra vieno recepto prirašymas visiems. Bet kokiu klausimu. Aš manau, kad žmonės ir situacijos ir viskas yra tiek skirtinga, kad yra absoliučiai visiškai neįmanoma išrašyti vieną receptą visiems. Ir dėl to visada labai labai atsargiai kažką va tokio rekomenduoju žmonėm. Jeigu jau asmeniškai manęs paklausė ir paprašė, kad aš patarčiau, tada aš pasidalinsiu. Ir visada, kai dalinuosi, visada sakau, tai yra mano patirtis, tai yra mano asmeninė situacija. Jokių būdų nesakau, kad tai tiks ir jums, ir kad tai yra vienas receptas visiems, ar kad aš jau atradau, kaip reikia auginti vaikus. Kritinis mąstymas ir racionalus protas, man atrodo, kaip ir visur. Ir man atrodo, būtent ir tėvystėj mes juos labai dažnai pamirštam ir moteris per se labai dažnai pamiršta tą dėl to, kad mes visa aplinka mus kažkodėl stengiasi su ezoterinti. Ar ne? Aš neįsivaizduoju, kodėl taip yra nutikę, bet moteris turi tikėti kristalais, turi vilkėti sijonus, nes turi ten susijungti su žemės energija ir taip toliau. Ir ten mūsų nuotaikas pasirodo reguliuoja mėnulio pilnatis. Tai man visada tai absoliutų varo siaubą dėl to, kad na, mes kovojam už tai, kad į mus žiūrėtų kaip į lygias, na, tai tuomet ir telkimės racionaliai ir kritiškai vertinkime informaciją ir taip toliau.
Matau, laimingesni yra atsipūtę tėvai ir vaikai, o ne tie, kurie stengiasi, kad viskas būtų tobula, sako Medina, pati vis dar ieškanti atsakymo, ką reiškia būti mama. Mano sesė labai gražiai sako, kad tai reiškia, kad tavo širdis visą laiką vaikščios nebe tavo kūne. Ar ne? Tai man atrodo, čia vienas tokių tiksliausių pasakymų galbūt. Man, aš esu tokia pergyventoja šiek tiek, tai man turbūt tai reiškia nuolatinį nerimą visą laiką dėl kažko. Nežinau, ar aš gyvenime išmoksiu atsipalaiduoti ir ramiai žiūrėti į tą motinystę ir nebepergyventi dėl kiekvieno mažo dalyko ir nebesistengti viską sukontroliuoti ir nebebijoti visko, kas gali atsitikti. Tai čia turbūt tas ir turbūt labiausiai norėčiau išmokti, kad daugiau fokuso būtų į tą džiaugsmą motinystės ir mažiau į tą nerimą. Tai čia turbūt mano užduotis. Tiek šį vakarą žvelgiame į patyrimus ir gyvenimo kokybę kitą šeštadienį naujos istorijos. Mus galite rasti mediatekoje savo patogiu metu. Motinos dienos išvakarėse mamoms linkime ištvermės ir atsidavimo, o vaikams geros atminties ir dėkingumo. Ramaus ir taikaus vakaro su LRT. Būkite sveiki ir saugų šį vakarą ir visą savaitę.